Sveiki visi sugrįžę į Vaito ūkį. Šiandien apžvelgsim, kaip mūsų sienos pasidarė. Nuimti skydai ir buvo tėvui liepta nušveist, bet čia labai labai gerai sutraukė, tai toks labai sunku buvo šitą vietą nušveist. Čia kažkiek pasimatė, šitą pirmą pradėjo šveist, po to sakė pradėjo pėdės kūdė, tai jau tą pusę šveitė, kurią jau taip jau gerai nepašveitė. Identiškai yra ir anoj pusėj, matoma, kad šveista su dešinė ranka patogu, čia jau nusilpo, palisėjo, nusuko aną skydą, anoj pusėj šveitė, vėl ranka pradėjo skaudėti, vėl nedašveitė. Nu, pelio pusės, jau kitokia situacija, čia dar mažiau mūsų akmenų yra išlindusių. Dėl to šiandien jau, kai darysiu tenais, ir šitoj pusėj, pamėginsiu mažiau vibruot. Tai va, prikrausiu, kad kaip tik man būtų va, taip iškišlindę dar akmenukai. Ir po to, jeigu bus jau per daug didelės skylės kažkur, prikišiu cemento, bam, ir sutvirtinsiu. Va, kampus reikia šitos dar užliet. Praeitą savaitę labai dažnai galvą trankiau šitos vietos. Tai dabar mes juos nusipjausim, kad galėtume saugiai vaikštą aplink visą mūsų šitą namuką. Dar tėvas išpalovė akmenį surinka ir atvežė čionais. Sako, tau vis tiek prisireiks. Tai va, kaip tik šitie akmenukai man labai gražiai šitą vietą stavės. Oi, koks lygus šitas. Viskas. Niekur dabar nebeisiu šis pamatas. Pamatas. Tai dabar mūsų tikslas yra nusisukti visus skydus, persisukti čia ir nusipjauti šituos visus velnius. Per šiandien turėtume mes padaryti taip, kad visur užmūrėjom aplinkui ir paliekam tik trikampis. Kai kurios galėsim trikampis pamėginti pasižaisti ir kaip juos sutvarkyti. Tai iš tikrųjų vėl labai nabodžiai suktis skydukus. Man labai nepatinka taip po kelintą dieną atsikėlus tą patį daryti, žinai. Tos, kur noris vėl kažką naujo, noris greičiau skliautą kalt, noris ten susitvarkyti, pečių daryti, bet nespėja vaidutis. Kažkas mačiau rašęs, čia iš vis filmuojat vasarą, čia ne dabar viskas vyksta. Ble, dabar ruduo, aš dabar 25 šilumos. Labiausiai, ko nemėgstu, jo šitą suktuką jo būna. Nes per daug garsiai daužo, o man labai nepatinka, kaip būna tokie garsai. Nereikalingi garsai galėgi tyliai padaryti ant pagalvio, ant ruberoido galėgi mechanizmas būtų sukūręs, kad tyliai dirbti. Neįdėjom ruberoido tarp šitų betono iš balkio. Supus namas dabar man per 20 metų. Oi. Greičiau aš jau supūsiu, negu šitas namukas. Apsisėlėjau, laukia, vėm, ruberoidinė atsisėdė. Valo savo kisėlių. O, Vaidus įkels, tai kur mano batonus reiks man valgyti, reiks iš karto komentuoti, kur yra ruberoidas tarp sienų ir tarp sudėtų, kur, kad būtų tarp cemento ir kad būtų dar įdėtas ruberoidas, kad medis nepūtų. Nusivalykit seilės, susikaupkit ir žiūrėjit, kaip spėtus dar. Vienas irgi apsisilėjęs komentavo, kad žievės nenulupiau. Čia nėra žievės, čia yra tiesiog po žievės lygus toks. Tokia nesąmonė, gerai, kur gali būti dar žievės, jis matė. Čia va matė žievės, kurio nebus šito pagalio, nusuktas bus, nusakė kirvirbos suvalgys. Į va, te va matys, biškiai yra žievės. Irgi apsisilėjęs komentuoja, būtinai nusižievink, aš jam rašau, kur tu bletą žievę matai. Parodė man kur. Kur tu matai medį be žievės? Ką medžiai žievė reikalinga, kad apsisaugotų išorinių pavojų? Viską aš darau teisingai. Visus daiktus naudoju pagal paskirtį ir teisingai. Ką tik galvojam, ar pirmą daryt sienas, ar nusipjautos chuinės jobanas. Ir sakom, o darom sienas, nes tikrai mes nebevaikštysim iš šono niekur, bet ką tik pasilinkiu ir vėl gauzą pasidariau. Ir žinau, kad žmonės sakys, bet reikia matuotis, žiūrėtis, kad gražiai būt. Aš jau nebežiūrėsiu, pjausiu taip, kad mano galva tiesiog nesiektų ir aš čia tikrai jokios lengvudės neužkalsiu. Tai padarysiu taip, kaip būtų gerai tik tai mano galvai. Maždaug iš akies va pasižiūriu, nupjaunu šitaip, nes neturiu jokio pjūklą, nes dabar čia pas mus kaimė keičia kažkokius elektros stulpus jobanus. Tai elektrų visur dar atingi. Negaliu atsivežti savo pralygintuvą, ar galėčiau pasijungti ir nupjauti savo elektrinį. Biškia, atkeliu čerpės. O, tai prie to pačio, na plevelį uždėsiu. Nusiema, gražiai. Kaip paprasta, kai nėra jokios plevelės durnos uždėtos. Ir va pasižiūriu, kaip tiesiai eina pagal tą pagalę ir pjaunu. Nieko čia galvot nereikia. Na
Gražu, o ko ne. Nereik sup galvos. Matot skirtumų? Rumeroidų dėt ant smegenų. Visi galai nupjauti ir tai yra įrodymas, kodėl žmonės nieko nedaro dėl klimato kaitos. Man reikėjo kokių 20 kartų savo galvą trenkti į šitas pagaliukus, kad atkreipčiau problemą. Tada dar 10 kartų trenkiau, prasiskėliau galvą, užgyjau ir vėl trenkiau. Tada supratau, kad vis dėl to reikia pauko 30 minučių ir nusipjau šitas gabaliukus. Ir dabar jau eisim sukt skydus ir makliuot, betonuot, statyt savo šitą sieną. Bet prieš tai dar reikia vinius suskalt. Šitą ką tik prisiminiu ir dabar greit padarysiu. Nežinau, kurioje vietoje aš blagai tai padariau, bet mačiau žmonės komentavo, kad blagai plaktuką laikau. Žiūrėkit, iš kur laikau plaktuką. Man čia panašu, kad aš laikau už galą plaktuką. Gal kažkurioje vietoje va taip biškį pakaliu. Dėl kadro kažkokio, šiaip su, kad tikslumą gaučiau. Bet jis laiko kaliau šitaip. Nebent jie nori, kad šis už galą laikyčiau, aš nesuprantu. Prie mano kalimo dar prisiknys. Kas per šūdas su to plaktuku, nahu? Bet sukuria plaktukas, negali nupjauti galiuką tiesaus, padaryti tiesų. Tai ne, ai, padarykime apvalų, kad būtų šalmai gaminti kažkokiam. Pažiūrėkite, čia status kampas, gražus plaktukas, senas, jam kokių, blėt, 300 metų, čia iš kuris, na, iš kur čia atsirado, čia ir romėnų, gal, blėt, plaktukas tasai. Gal Kleopatra dar buvo sukištas ron kažkada gyvenaisė. O tas plaktukas, kur turi kažkoks naujoviškas, kažkoks kringelis, kur iš metalo jau tokį gaidišką padarytą iš rusišką tanką, kur taip kalė, nusismailino, pasidarė apvalos, dabar kolo man nuslysta visą laiką, atsvieka ir pirštų. Nu, argi net durnus plaktukas. Kalėjas gal irgi prastas, bet tai nereiškia, kad jeigu aš prastas, nereiškia, kad man reikia per pirštus daužyti. Va, su šito plaktuku gerai, tai ko aš kartu su šito nekaliu? Dėl nes anas buvo parankiai. Pirmą einam ten galą visą susisuksim, pasidarysim galą. Dar vis turi fobiją, žinok, išsilenkt. Dar vis vaikštų, va, pasilenkęs, neįsivaizduoju. Ant kiek vaidas yra išgazdintas. Vasos žymiau paleidžiu, kad biški draniau būtų. Mums jau patiems, kaip statytojams, jau yra tas, kad taip apliamu, tas pas per tą patį, bet nieko negalim pakeisti. Turim kažkaip užsibaigtas sienas, nes aš jau noriu sėsti, jau noriu viduje jau pieščių, noriu jau viduje jau pečių daryti. Žiūrėkit, kai į priekį per daug jau matai dalykų ir noriu vis kažką naujo, bet negali nekaip prieiti, žinai. Taip, reikia toj pusė dar užsisukti pastiprinimus, kad tikrai neišsipūstų pilvas, bet dabar duosim naują receptą, mažiau betono, daugiau akmenų. Ir turėtų gavus viskas puikiai. Čia va šitą lentą užsūksim. Va čia va. Durniausi dalykai padaryti, dabar numaišytis. Irgi vienas iš durnesnių. Ir eisim krestinės jau, betonu. Dabar mėginsiu, žinokit, mažiau vandens varyti, tam, kad būtų piškiu tik taip podrėgnis. Ir nebus toks keistas. Ir man gali būti, kad tada taip labai smarkiai jas nesusmegs. Ir gausias taip, kad galėsiu rytoj labiau su dratiniu šepečiu išdraskyti. Įdomiausia dalis. Bliam, maišiu, kad būtų tokia trištesnė, bet vis tiek tokia. Bam. Nepamenu, ar minėjau, ar sakiau. Bet darysiu naują dabar biškį taktiką. Nebedaužysiu su plaktuku ten iš galo, tai du, kad susitrumbuotų smarkiausiai. Prikraunu. Biškį. Pajudinam iš klubų. Biškį tai va.
patsaskinam kaip kardaniuką ausytės ir gerai. Nes noriu, kad kaip tik būtų kuo daugiau oro man prilindė cementą vietai akmens vatos bus. Nes kam dėti akmens vatą, gali dėti tiesiog akmenį. Va, bam, įmetu, bam, bam, bam. Ten jau pasidariau, kiek reikia, man dabar trūksta cemento, o aš neturiu čia žvyro, nes tėvas dabar bulvę savo kasą su savo motobloku. Tai galvoju, kad ten į vietą nuvažiuosiu, prisikasiu ir atsivešiu, nes man čia labai dabar daug nebereikia. Užteks šiek tiek ir ten, manau, susimušysi, žinai, su kuo? Su tuo elektriniu. Pasižiūrėsim, man kiek iš tikrųjų galmėjo lengviau viską daryti. Su lapais. Organinis, kad būtų vienas kastuvus. 4 kastavai, 8 kastavai. Va taip va. Va taip, kiekvieną rolį galima išperst. Šitą biškį pilt. Iš akies. Gerai bus. O, šitą mersin. Irgi, žmonės apsisilėjai. Kaip jūs galite cementą maišą į mersą dėti? Kas tą mašiną? Niekad neįdomi, tam ir yra taip tie triperiai pripirkti, kad galėtum cementus visok svežiuoti. Nereikia vargti. Ai, maišau aš kaip debilas. Atsinešiau čia maišyt, nes turiu maišelką. Jinai yra... Gerai, tėvus atėjo. Metu. Labas dešinė rankis. Tai atėjo. Hei. Čia va. Bet to jau elektra atsirado, tai turime elektrą. Wow, kaip lengva. Čia tikrai iš Davinčio knygos padarytas šitas. Kaip daug vyrai dalykų prigalvoja, padaro, kad būtų žmogui lengviau gyventi. Aš su kastuvu savo dirbu. Net nereikia tiek daug vandens. Kas išrado tokį graštą, tiksliau maišytuvą, aš nesivaizduoju, koks turėjo būti genijus. Ant kiek jam turėjo būti užknysę su kastuvu. Gerai, lengva. Krakatūzai. Kas dar iš jūsų žiūrovų vadina šitas daiktas krakatūzais? Man labai skanus. Ir aš esu vadinu krakatūzais. Aikit iš ten. Šiukš. Aikit. Paleisiu šūnį. Pažiūrėk, kaip gražu čia bus. Sakau, šita siena bus daryta pagal kitų receptų. Tai galimai rytoj bus gražesnis mūsų vaizdas. Rašė jau vienas. Žinok, pamiršai antiseptikų sustepti medienų. Jeigu tau reikia antiseptikų, galiu sustepti savo rūrum. Jisai niekur čia stavės ilgiau, negu tu galvoji. Va, prikraunu, į plišiukus gražiai sukraunu. Kaip nutėlu. Dabar pamėginsiu šitą pusę sutvarkyti. O ta trikampiuką. Anoj pusė mažą lentutę tiesiog užsisuko. Ir mėginsiu, žinok, užbetonuot. Ai, čia taip buvo išsipūtę pilvukas. Gerai, čia viškai bus kitai. Prašyčiau, pagaliau pirmas mūsų kampas yra užsitvarkytas. Nebuvo taip sunku, kaip įsivaizdavau. Tai gal paveiks ir padaryti kitus. Reiks labai mažai vandens pilti ir pasidaryti kuo rūpesnį mūsų betoną. Aišku, palipat viršų, čia plišiukas toks mažiukas atsiras. Bet po to gal kokių molio ar dar kažkokį dar labai skistai privaryčiau, kai sudžius švirkštų. Taigi suprantat, kad nedarys. Paliks plyšį, kad vėjas žliaukštų, pulstų, nes toje pusė mano bus lovo, aš miegosiu. Man patinka, kai būna minusas kambarį. Vygiai laidai, sakyt, čia nemiegosiu. O va tokio, geopolitinė situacija yra baisi dabar, tai gali būti, kad man reikės čia ir miegoti ir dar bunkerį blėt kastis.
aš galvoju, jeigu matysim, kad yra neligumo, kai jau viską pasidarysim, dar vieną kartą susimaišysiu ir visur praeisiu ir taip sulyginsiu, kad jau visur tikrai tikrai būtų lygu. Čia dabar, žinai, dabar nebegalėsiu iškelt. Nubėgs man viskas iš šono. Šiandienas mūsų darbai baigti, tai rytoj mums telieka pasidaryti kompiukus ir būtų gerai, kad išeitų visus pasidaryti. Tai rytoj lieka tą didelį pasidaryti. Ai, tai neišės, aiškis, visų pasidaryti. Reiškis, reikės pasidaryti tik tai visus išskyrus tuos du kampus. Tai gerai, labai mažai teliks darbelio. Čia visur per naktį pabus. Rytoj mėginsim anksčiau nuimti negu po 24 valandų. Nes pirmai mes būdavo, kad 24 valandus išlaukiam, nulupam ir mėginam šveist. Bet dabar pamėginsiu nuimti rytoj ryte apie kokią 12 valandą. Dar kai saulė nebus atsisukusi į šitą pusę, nuimsim. Jau ką, pašlaisysim vandeniuką, kad geriau būtų. Ir turėtų niekas šiandien išgriūti. Nes šitie stovi, nevaikšto, žiūriu ar vaikšto, nevaikšto. Ne, neįmama. Nemūčinsiu, bet ir neįmama. Švirst, čia kaip galvas, kaip suplytam būna, kai mūryje. Ir dedo ruberoidų, ir dedo atsviekus tokius. Ir kad laikas ir susirakina, jis nieko neturi kur pasidėti. O jeigu išgrius visus toks kompas, tai išgrius vėl įdės tokį patį kompą, kažką reiškia laidui. Ir jeigu rytoj mes pasidarom viską, ką mums reikia pasidaryti, padarysim viršoj ant stogo trikampiukus, kad mums vanduo nebėgtų per stogą į apačią. Ir šiaip, aš irgi suprantu, kai žmonės sako, blemba, kam tu pirmą stogą darysi, o reikėjo pirmą sienas pasidaryti. Biškai toks buvo planas. Buvo planas toks, kad jeigu lis lietus, jeigu bus prasas oras rūdienį, tai geriau turėti iškart stogą, kad galėtume sausai savo statytis va šitos dalykus ir tau nekliūtų niekas. Ir buvo toks planelis. Arba jeigu iš molio darysim, tai galvoju, kad irgi padės tas dalykas, kad molis džiūtų ir nebirėtų iš karto. Tai čia tam buvo stogus padarytis. Tai ačiū visiems, kurie žiūrėjot ir susitiksime kitame video. Čia buvo Vaido Ūkis ir viso gero.